Radviliškio rajone išpuoselėtame Burbiškio dvare renkasi poros, santokoje gyvenančios jau 50 metų. Puošnus vėl jaunavedžiais pasijutę senjorai dalyjasi gražios santokos paslaptimis. Paprastai. Dirbti, gyventi, mylėti vienas kitą viskas. O kaip mylėti, kad va, nu kaip, ta meilė būtų? Nu kaip. Nežinau, kaip pasakyti. Reikia didelio supratimo, nuolaidumo vienas kitam. Ir mes tiesiog išvilgsime vienas kitą suprantam. Nu, reikia turėti kantrybę, kai sako, nulaidžiavimą, kai sako visko nulankumo. Nu, ir gyvenimas eina į priekį, tęsiasi taip. Ir nepastebėjom, kaip viskas prabėgo. O ponas ką pasakytų, kaip reikia? Pirmoji meilė ir darbas. Ir labai tada gerai sutari žmogus. Nėr kada. Nei pyktis, kai dirbi, nei ką, jaunystį šokam, dainavam, aš groju orkestre. Tai va, nu pat jaunystis ir va kartu. Ir taip matyti užbaigsim. Išduokit paslaptį, kas ta meilė, kad va, žmonių nepaleidžia 50 metų? Nu, manau, kad visi supranta, kas tas meilė, jeigu kas turi meilės. Niekada nepaliksi to žmogaus, kurio myli. Visam gyvenimui. Stengiamės laikytis 10 dievo įsakymų, stengiamės gerbti viens kitą, stengiamės neįžeidinėti viens kitą, stengiamės suprasti viens kitą. Ar stengiatės, ar taip savaime išėjo širdytas? Nu, žinokit, kartais reikalingos ir pastangos. Visko būna gyvenime. Negaliu pasakyti, kad ten yra tik tais vien... Viskas labai, labai lygus tiesus kelias. Ne, buvo, yra gyvenime visko, ir bet tą viską, visada, visus sunkumus, viską padeda išgyventi dievulis. O štai Elena ir Vincentas sako, kad laimės paslaptis labai paprasta, į svetimus nesidairyti. Nereik muštis į viskas. Gerai bus. Niekur, nei į kairę, nei viens, nei į kits, va, taip, va, viens kitam buvom ištikimi. Vat, kur visur nėra, per 50 metų nakvojęs, niekur namo neparėjęs. Vat kas yra svarbiausia, kad 50 metų nėra svetur nei pabuvęs, nei visą laiką pareidavo namo. Įdomu tai, kad visi laimingi auksiniai sukaktuvininkai vos pasakė, kad nėra namų be dūmų, nei neprisimena, kad tų dūmų būtų jų namuose. Buvot susipykę per visą savo santoką? Nu, kažkokių smulkmenų buvo, bet rimtų ne. Dūmų visur po biškutį būna, žinokit, nerasi nei dėliausia šeimos kažkas nebūt. Bet svarbu, kad žodį pasakė, jūs miršai tuoj, viskas. Ir tai labai gerai, a jeigu tu prisiminsi vis kartuosi, tad buvo gaimas. Ar buvot susipykę ir dėl ko per 50 metų? Oi, čia jau taip jau smulkmeniškai, tai tikrai ne. Dėl ko buvot supykęs ant žmonos kada nors? Na, taip grinai neprisimenu. O štai Elena ir Virgaudas sako, atradė unikalią laimės paslaptį. Pora jau 50 metų tiesiog džiaugiasi, kad vienas kitą sutiko. Na taip, gyvenam kaip vaivorykštė. Spalvos įvairios, gyvenimas. Kaip ir gyvenimas. Išgyvenam, tai ir gerai. Tai visas jūsų gyvenimas džiugus ir gražus kaip vaivorykštė. Kaip vaivorykštė. Ten yra visos spalvos. Taip buvo visos spalvos mūsų gyvenime. Labai malona buvo. Net netikim patys, kad jau 50. Anukai tie jau po virš 20. Va. Nu ir džiaugiamės tuo. Dar 50. Kur paslaptis? Nu. Sakys, nesąmonės kalbat. Nu, bet kaip pasakyti? Paslaptis. Širdyje, nu kur jin bus? Širdyje. Širdis turi jausti, kad 50 metų meilė liepsnotų. Nu jin smagi visą laiką. Labai. Susitinkum, juokiamės. Viens kitą palydim. Smagu. Ir vo taip ir
pasivajavot mažai kada tenka. Vat. Tai jūsų gyvenimas amžina šventė? Tik tai taip. Taip. Kaip taip jums pavyko? Nu taip jau Dievas davė mums. Taip jau surėšė mus, tai va, ir taip ir pavyko. O Lapinskų dukra sako, kad mokėjimas būti laimingais poroje gal paveldimas, o gal išmokstamas. Lina šiemet švenčia sidabrinę santokos sukaktį. Sidabrinės vestuvės šiemet kartu. Taip. Tai va, irgi mes taip pat džiaugiamės, bet šiandien tokia va, auksinė šventė. Ir sidabrinė. Sidabrinės kraštelės. Taip. Tai ir jūs atsinešėt šitą na, amžinos meilės receptą į savo šeimą? Na, žinot, tas grinas darbas yra, norint gyventi kartu, sugyventi, tai yra ne tik, kad laimė kažkas iš dangaus, tai yra darbas. Auksinių vestuvių šventę globoja Radviliškio rajono meras. Jis sako, kad viso šios poros yra šalies vertybė. Pamatau iš toli, aš juos pažįstu ir vardais, ir pavardėm, tai yra be galo garbus, be galo visą gyvenimą savo padorumu aplinkai, vaikams, anūkams pasižymėję žmonės. Tai tiesiog yra neįkainuojamas turtas mūsų aplinkoje gyvenančių žmonių. Taip, tai yra pavyzdys, kurį, dėl ko tai darome? Darome todėl, kad norime parodyti. Norime parodyti tą pozityvą, tą nuostabų lašelį gėrio šeimoms, kurios ką tik susikūrė, jauniems žmonėms, kurie galbūt atstovi ir sutikinėja ir sega atminimo ženkliukus dar nevedę, kad jie matytų, koks yra nuostabus gyvenimas, jeigu tu jį gyveni turėdamas tikslą, turėdamas norą gražiai pragyventi. Šeimas palaiminės klebonas sako, kad dalis laimingos santokos paslapties yra ir likimo ar Dievo dovana, kad jiems pavyko rasti antrą savo pusę. Esu įsitikinęs, kad išbūti kelyje kartu reikia iš tikrųjų ir jo pagalbos. Nes ištikimybė ir kiti iššūkiai, kurie gyvenime žmogui kai kada yra sunkiai pakeliami, sunkiai suvokiami, o kai turi jį kartu, viskas būna įmanoma. O jaunimui auksiniai sukaktuvininkai turi pamokymų, kaip kartą susikibus už rankų savo laimės nepaleisti. Vieni sako, kad te reikia laiku patylėti. Ai, dabar jaunoji karta yra nepakanti bet kokiam smulkiam žodžiui. Nenusileidžia vienas kitam. Truputį reikia pakantumo, nuolaidumo. Ką jūs pasakytumėt? Nu, pritarčiau. Kita pora pasirodo laiminga, nes vedėsi brandesnio amžiaus. Kai tau par jauni vedasi, mažai susieina iš dieną kitą ir vedasi. O aš jau brandaus amžiaus beveik vedžiausi. 30 buvo. Jau viskas, jau nebeieškai, o jauns apsivedent rytojus, jis vėl nori kitos panos, va taip ir yra. O 19 ištekėjusi Marija sako, kad nieko čia tokio jaunai tekėti. Svarbu užsidėti rožinius akinius ir tik per juos matyti sutuoktinį ir jam tokius pat uždėti. Mylėti, meilė yra pirmutinis dalykas gyvenime. Jeigu žmogų myli, tai ir atleidė ir nepamatai tų visų kartais kokių nors nesklandumų, kokių nors negerumų. Kažkaip viskas užsišlipuoja, viskas gerai. Tai per gyvenimą su rožiniais akiniais visą laik savo vyrą ir matot? Ne visą laik, man užsidedu kartais juodus, nu saulės akinius užsidedu. O štai viena pora šventėje dar mėliau apsikabinusi. Felicija ir Valentinas švenčia deimantines sukaktuves. 60 metų vienas kita mylintis sutuoktiniai susitiko Sibiro tremtyje. Felicija apie savo santoką prabyla eilėmis. Nepuotų jau dringai draugai susitinka. Draugai susitinka varge, kai sielvartas slegė ir ašaros byra. Tas draugas, kuris verks už tave, taip ir mum panašiai atsitiko. Mes abu kart vienais metais tėvelius palaidojom. Na ir, žinot, vienas kitam padėjom. Šiandien Radviliškio rajone yra 58 poros švenčiančios auksinių vestuvių sukaktį ir būrys laimingų jų vaikų, anūkų ir proanūkių.